Nu. Labas, Tomi. Populius savo policiją. Taip. O jisai kas? Jisai vapalas. Mano okay. Šitai, ne? Taip, Danas Grafas, Diana ir čia Beata. Tai Diana ir Beata, prašom išlipti. Vienas su trys. 1997, po to vienas Robertas, vairuotojas, dalės šeimininkė, raudonas, pavyzdžiūrėmės pirmą kartą lipaujame. Labai gerai. Ką žinau, čia ne mano vapalas. Gerai. Aš Sonia LG, Philips ir kiti televizorių žiūrovai.